Ne, nu, fantasy sunku, aš paskutinis, tu prieš paskutinis. Tai... Prognozijas netokios buvo. Jo, tenais. Ne, nu gerai, aš nesitikėjau daug iš savęs, tu biškiau daugiau iš savęs. Aš tikėjausi vos ne pirmos vietos. Jo, nu, ten pas mus iš principo pirma vieta. Ai, tiksliai. PG podcastas, panašu. Nu gerai, pradedam taip, bet tuoj gražiai. Žinai, dar paskutinis dalykas apie fantasy. Šitą irgi užbypintas. Nedas ketvirtas. Jo. Nujesgi savo bobonai išmainę, tai pagaliau. Jo, aš nežinau, nepamenu ką, bet dabar su centrais pas jį viskas tvarkoja. Lezoras jam renka taškus, kažkas tas naujas irgi renka, tai... Normaliai viskas. Gerai, o dabar metas pakalbėti apie rimtus reikalus ir apie tai, nežinau kaip rimtai, bet priimkim taip kaip rimtą dalyką. Žalgiris dvigubą savaitės išėjo su 2 pergalėmis prieš italų klubus išvykose. Ir kol mūsų mintis yra Milane, kalbam apie šitas rungtynes. Nu, kas atsitiko? Aš nežinau, nuo ko pradėti. Pirmas kėlinys apylygis, antras didžioji dalis trečio Milano kontroliavo. Aš sakyčiau, net žaidė ne savo krepšinį Milanas, kas labai stebino. Nežinau, Žalgiris leido jiems bėgti, nors Mesinos komandos niekada nepasižymė kaip greito žaidimo. Nu, ten, žinai, ten daug klaidų buvo iš paties Žalgirio, tai jie patys, sakykim, gynybai, nes nepadirbėjo taip, kaip turėjo. Vat, gerai pavaizdavo Brazdeikį ten tie porą epizodų, kai jis ten tik išėjo, suklydo, antrą klaida gynybai. Šiaip dvigubą savaitę labai blankiai atrodė. Šiaip apie Žalgirį tiek daug yra dalykų. Ne, nu gerai, blankiai Brazdeikis atrodė, bet kas gerai atrodė? Tai apie Dovydą Giedraitį reikia pakalbėti. Visą savaitę jisai buvo Žalgirio pagrindinis. Išvirtusi berods 15 taškų, užvakar 21 taškas, žaidė labai daug, žaidė beveik 35 minutės. Kaip tikras komandos lyderis, kas bebūtų keista, ko mes galbūt nebūtume prognozavę prieš šį sezoną, bet ir šiaip praeitą sezoną Trinkieriai rodė, kad juo pasitikė. Smagu žiūrėti, kaip jis auga, nes mes juk tikimės iš Francisko, kad jis ten darys savo tos puikius tritaškius. Kaip ir darė iš dalies, prieš Milaną jam tai krito taškai, bet Giedraitis tikrai geriausias žaidėjas, pagrindinis žaidėjas ir šiaip man malonu matyti, kad lietuvis yra Žalgirio geriausias žaidėjas. Man visada yra malonu tai matyti ir atsimeni, mes kažkurį vieną iš pirmųjų savo podcastų kalbėjom labai gerai žodžiais apie Deividą Sirvydį, su kuriuo viskas šiaip yra gerai, jis irgi atrodo labai neblogai, bet kai mes kalbėjom apie galimą pakaitalą Grigoniui, įvardinom Sirvydį. Bet dabar mes galim įtraukti tą diskusiją ir Dovydą. Negalim, mes turime įtraukti, nes, kai žmogus taip atrodo, kai jis... Svarbiausia, žinai, jis ne tik puolime geras, jis gynyboje geras. Nu čia, tai, ko dažnai trūksta lietuviams, aš sakyčiau, jis turi tą gerą potencialą gynyboje ir dabar rodo, kad ir puolime visai neblogai gali prasiversti ten ir tritaškius pataikyti. Taip, ne tik, nes jis buvo žinomas kaip žaidėjas galintis pataikyti su gera gynyba, spaudžiant kamuolį ir panašiai, ir kaip Trinkieriai įvardino šią savaitę per spaudos konferenciją, kad Dovydas Giedraitis yra bene geriausiai 1-1 besiginantis gynėjas viso Eurolygui. Tai iš italo tikrai labai, čia tokių žodžius tikrai ne kiekvienas gali pasakyti. Ir aš net tikiu, kad Trinkieriai nei kiek nenorėjo įsitikti Lietuvos publikai, jis tą sakė. Nes tiesiog taip yra. Trinkieris ne tas žmogus, kuris svaistytųsi bereikšmiais terminais, pas jį žodis atitinka tai, ką jis mano. Tai dėl Dovio labai smagu ir šiaip tas jo gebėjimas dabar, kol Volsas nežaidė, apie Volsą vėliau pakalbėsim, bet jisai Giedraitis puikiai gali ir žaidėjų žaisti. Jis gali žaisti kamuolį. Jo duetas su Francisko, kol kas, vienas geresnių, sakyčiau, Eurolygai. Bent jau sezono pradžioje, labai gerai jie būtų, panašu, kad atsiprašau, puikiai vienas kitas supranta. Ir vienas kitą papildo, svarbiausia. Būtent, jo. Ir Francisko kūrė, Francisko gali pataikyti tos sunkius metimus, Giedraitis irgi gali pataikyti tos sunkius metimus. Ir Giedraitis gali
kompensuoti savo gynybą, Francisko gynybą. Taip, nu, kuri... Žinom dėl jo šiaip, Taip, toks žaidėjas. Yra žemas, netvirto sudėjimo, bet tuo pačiu labai greitas, taigus ir panašiai. Ne veltui jį dvigubina visą laiką varžovai, tai... Tai vat, dėl to. Ja, bet jeigu mes žinom, kad šitie du gynėjai yra kaip ir, startiniai, gaila galbūt biškis ir Vydį stumė jį ten jau į antrą planą, bet, Ir Vydis gauna, jis kad ir kyla nuo suolo, jisai tų minučių gauna. Šiaip, žinai, aš noriu paminėti, prieš Milaną aš kiek žiūrėjau tas rungtynės, man ir atrodo, kad būtent nuo jo ir prasidėjo tas sugrįžimas, kad jis dar tam trečio kėlinio pabaigoje juk... Pataikė tą neįtikėtiną 30. Ten NBA visiškas lygis, Dončičius galėtų didžiuotis, nes po stebeko, po to, kai galėjo mesti lengvesnį tritaškį, pasirinko sunkesnį variantą ir vis tiek pataikė, tai komplimentai Davidui, nes, sakau, mano nuomonė, nuo jo visas comeback'as ir prasidėjo, bet jeigu kalbant apie blogesnius dalykus, tai gal apie tą patį ir Volasą užsimenu, nes... Dabar iškart jau gerai kalbam apie Volasą, taip. Antradienį mes sužinom prieš rungtynes, kad jis nebus registruojamas. Yeah. Visi galvom, galbūt sveikatos problemos, traumų ar panašiai. Ir tada ketvirtadienį tokia pat naujiena, į 12 įtraukiamas Brady Manekas, kuris... Net Brady Manekas. Jis grįžo po traumos ir tiesiog kiek mano šaltinių teigimų jisai nebuvo pasiruošę žaisti tose rungtynėse, jisai buvo iš bėdos įtrauktas į rotaciją. Kaip ir nežaidė, keistam porą minučių. Jo, jį buvo išleidęs trinkierį keliom minutėm, gal norėjo įnešti kažkokių šviežesnių spalvų. Bet taip, ir tada Volasas yra neregistruojamas antrą kartą ir po rungtynių naktį krepšinis.net žurnalistas Jonas Lekšas mums paberė štai tokių žinių, kad Volasas greičiausiai paliks Kauno Žalgirį dėl asmeninių priežasčių. Būtų įdomu susižinoti, ką tas asmeninės priežastys reiškia, nes, pavyzdžiui, tai tikrai ne Jordano Lloydo situacija, kai dėl karo turi palikti. Tai nežinau. Aš kažkokių šaltinių irgi šituo klausimu neturiu. Man šiaip patinka spekuliuoti, bet nenoriu teisti žmogaus, bet jeigu jam kažkas nepatinka Lietuvoje, Kaune, jis čia jaučiasi ne taip gerai, galbūt dabar atšalo oras, nebe taip šviesu, gražu, galbūt Kaunas nėra tas miestas, kuriame tu gali jaustis, kaip praėjusią sezoną jauteisi Ankaroje arba prieš 2 metus Paryžiui. Bet, tu esi profesionalas, tu žaidė Eurolygos komandai, tu žaidė pas labai gerą trenerį ir ar gal kažkokios konkurencijos bėdos, gal jisai galvoja, kad jis bus pagrindinis žaidėjas be jokio didelio darbo. Žinai, jis juk kaip ir turėjo būti toks, bet jis nedemonstravo to krepšinio. Gal aš sakyčiau, jis nespėjo, nes jis turėjo traumą ir visą pasiruošimą nežaidė, žinai, bet... tiesiog labai keista situacija, gal žmogui rimtai kažkokios problemos šeimoje ir panašiai jam... To mes nežinom. Jo, nes, tiesiog kažką girdėjau, kad jam labai skubiai reikia į Ameriką grįžti, bet žinai. Žinai, bet iš kitos pusės man neatrodo, kad tai skaudus praradimas Žalgiriui. Oho. Aš kažkodėl nesu to nusivylęs. Bet tai vis tiek, žiūrėk, gerai, Francisko žaidžia gerai, Dovis dabar žaidžia gerai, turim Luką, vis dėlto, kuris gali padėti žaidėjo pozicijoje. Kaip ir pagal logiką viskas gerai, bet aš, pavyzdžiui, laikau Volasą tuo žmogum, kuris turėjo bent jau prieš sezoną būti projektuojamas kaip vienas tų esminių pasirašymų, papildymų. Ir aš netgi siečiau Žalgirio sėkmingą žaidimą viso sezono metu, labiau gal į ateitį žiūrint su Tyronu Walasu. Tai man tai čia yra labai skaudus praradimas. Aš galbūt net prieš sezoną, jeigu taip galvot, man toks Francisko praradimas neatrodytų taip skaudžiai kaip Volaso. Bet nežinau, gal dabar jau esi kitokios nuomonės. Gal, dabar tai faktas, kad esu kitokios nuomonės. Tiesiog, gerai, nekalbam apie tai, kas ten jam galbūt atsitiko, nespekuliuojam. Tiesiog man iš Žalgirio, tai yra iš Žalgirio pozicijos, tai vis tiek yra praradimas. Vis tiek, jeigu trinkeriai ėmė jį, tai, ne veltui. Vis tiek laukia, kad turėjo tam jam paskirtą poziciją ir tai, ko tikėjasi iš jo. Bet žinai, gerai, jis išeina, tai kas pakeis? Tai apie tai galim pakalbėti.
Ar tai bus kažkas galbūt iš NBA aplinkos, nes dabar yra kaip tik tas laikas labai gerai visai Žalgiris užtaikė prarasti Wallace'ą, nes dabar baigėsi pasiruošimas, kitą savaitę jau prasideda sezonas. Jo. Ir labai daug žaidėjų dabar pradės atkristi šiom dienom iš NBA komandų. Ir tu gali iškart čiupti juos. Šiaip iš NBA aplinkos nesidomėjau, tų žaidėjų tikrai yra, bet aš manau Žalgiris nerizikuos su šitais žmonėmis iš NBA. Nes matėm, kas buvo praeitą sezoną su Edmundu Sumneriu, kiek jam reikėjo laiko, kad jis įsivažiuotų ir galų gale galim pasakyti, kad jis taip ir neįsivažiavo iki galo. Jis turėjo kiek ten porą gerų rungtynių. Bet tai žinai, iš jo buvo tikimasi daugiau ir už jo tokius pinigus kosminius, ką jis ten gaudavo Žalgirį, tai tikrai buvo tikimasi daugiau. O iš Europos žaidžiančių žaidėjų, tai šiandien galvojau, tokio grinai Wallace'o tipo žaidėjo, laisvo ir prieinamo, sunku tikėtis. Apskritai, juk dabar stygis tų gynėjų. Taip, labai didelis stygis. Vien tas pats Ralas, jis negavo to, ko norėjo. Aš pabandžiau hipotetiškai pamastyti, kad galbūt kitose Eurolygos komandose kažko buvo tikimasi. Bet kažkas dabar nežaidžia ir galbūt Žalgiris galėtų pabandyti. Aš kažkodėl jau nuspėjau, ką tu sakysi. Bet pabaig, sakė. Taip, aš pasakysiu keletą kitų variantų, paskui prieisiu prie to, apie kurį tu galvoji ir aš esu įstikinęs, kad mes apie tą pačią pavardę galvojam, bet šiaip, pavyzdžiui, net ir iš to pačio Olympiakos. Konkreti pavardė Nigelis Williamas Gosas. Vis tiek tai yra aukšto lygio gynėjas, kur net ir sklido gandai tam tikri, kad Olympiakosas gali net ir sezono pradžioj su juo atsisveikinti. Gynėjas, kuris Eurolygoje turėjo geresnių sezonų ir dar prieš Olympiakoso etapą. Ir Žalgiris su tokiu žmogum, manau, laimėtų tokioje situacijoje, kai dabar jie prarado Wallace'ą, tai žmogus su daug Eurolygos patirties, tai vis dar galbūt netgi kažkiek kylantis žaidėjas. Kažkiek. Ne taip galbūt, kiek mes... Wallace'as buvo labiau žiūrima į tai, kad jis gali augti, gali jo labai aukštas. Iš Eurocupo visgi. Taip. Tai išskirčiau šitą variantą. Yra kitų žaidėjų, pavyzdžiui, PJ Dozeris, kuris praeitą sezoną Partizane žaidė, bet jis nėra visai tą poziciją žaidėjas. Yra labai daug, sakyčiau, tokių SG variantų, antros pozicijos, bet į žaidėjų mažiau. O dabar... Jokubaitis. Žinoma, Rokas Jokubaitis. Patikrintas variantas, kaip ir, bet daug laiko praėjo. Žinai, Trinkėlį irgi jo norėjo. Norėjo. Taip, jis buvo per plauką, kad Žalgiris neatsidėjo. Ir dabar, kai jam taip, nesiklosto reikalai Makabije. Aišku, jisai ten dabar traumą gavo. 2 savaitės jisai nežais bet kuriuo atveju. Žinai, tai vis tiek nepadeda. Juk pasaulyje žaidėjai bus, kad, kažkas ne taip, kai jis nežaidžia, kad jis, negerai jaučiasi, kad, ir prieš tai tos pirmos, 3 rungtynės nebuvo tokios, kokių jūs norėtum. Tai. Taip, ir konkrečiai, ten Makabi nebuvo, jisai kiek ir to laiko gaudavo, jisai sužaisdavo, bet aš įsivaizduoju, kad pats Rokas tikėjosi daugiau. Jisgi didesnio laiko. Mes jau ne pirmą kartą apie tai kalbam, kad jis turėjo būti startinės sudėties žaidėjas. O mes jau matom, kad Tamiras Blatas, panašu, kad užtikrintai nukonkuravęs. Ir dar vienas pas juos žaidėjas atvyko. Seibianas Lee, kuris siautėjo. Gerai. Antras grajas pas jį nebuvo toks geras. Nereikia pervertinti. Bet pirmas. Pirmas puikus, ten su Efesu susitvarkė. Aš sakyčiau, gal jisai buvo labiau pirktas į Lloydo vietą, nes Lloydas išvyko. Bet irgi gynėjas, žaidėjas ir ten dabar dar daugiau konkurencijos bus Jokubaičiui, kai jis grįž po traumos. Tai situacija ten Makabija nėra tokia gera. Ir galbūt Žalgiris galėtų užklausti Makabio dėl Roko, galbūt galima sumokėti kažkokią išpirką. Kompensaciją ir Jokubaitį. Aišku, tas jo kontraktas yra labai didelis. 700 000 uždirbo Rokas. Žalgiris aš nemanau, kad tą norėtų siūlyti. Tikrai neturi tiek likusių pinigų. Ir... Mums jau Smalagičius pakanka. Taip. Ir, šiaip, sakyčiau, toks iškart krito į pasąmonę Jokubaitis mums visiems. Bet aš pats nelabai noriu. Žinok,
Man visgi atrodo ta situacija gan pozityviai, taip kaip jau yra, kad Žalgiris turi tos jau keletą, sakykim, 3 gerus gynėjus tikrai ir realiai reikia dar to biškį geresnio už Lekavičių, kuris reikalui esant galėtų iššauti. Bet jis neturi būti tas, Francisko lygis, žinai. Net ir to pačio Volas man atrodo, kad reikia. Tai gali būti biškį prastesnis ir Žalgiris susitvarkys. Bet žinai, vis tiek tu sakyk, ką nori, nors ir Žalgiris žaidžia ne kokiam Eurocup ir Čempionų lygui. Žalgiris žaidžia Eurolygoj, kur tų rungtynių yra daugiau, ir kur viena trauma tavo sezono eigą gali kardinaliai pakreipti. Gali, bet man atrodo... Ir žiūrėk, Žalgirio tokie stebuklai nesitęs amžinai. Francisko nepataikys kiekvienas rungtynės irgi tokių svarbių metimų. Prieš Olimpiakosą Francisko buvo blankus. Jis buvo blankus, taip, ten tik biškį pabaigoje atsikėlė. Tai... Žinai, bet, kažkodėl man atrodo, kad Dovydas Giedraitis gali patempti visą sezoną. Gal nebūtinai ten po 200 taškų vidurkis, tikrai ne. Tikrai ne. Bet jis tikrai, žinom, kad gynyboje jis žais visą sezoną, jeigu be abejo traumas išvengs. Bet aš manau, kad jis ir gali pulti, kad, jo prasiveržimai užtikrintai atrodo. Tai jis ne toks greitas kaip Francisko, bet jis vis tiek, tai daro užtikrintai. Bet žiūrėk, tada antroji pozicijoje, kur Giedraitis kiek ir daugiau žaisdavo, ten realiai dabar mes turim likusį Sirvydį. Dimša yra traumuotas, jis dar nežais labai ilgai. Dimša trinkėrį ir nepasitikė. Taip, ir tada mes turim Brazdeikį, kuris labiau žaidžia trečiu. Butkevičius, Ulanovas žaidžia trečiu, ketvirtu. Ir man tada antroji pozicijoje trūktų žaidėjo, jeigu mes Dovį keliame pirmą. Nes, Lukas Lekavičius, jisai tikrai... Su visa pagarba jis negali pakeisti. Tai. Ir man trūksta žaidėjo. Aš noriu galbūt irgi tokio kombo pirmo, antro, koks ir buvo Volasas. Ir, aišku, aukštesnio žaidėjo, nes mes jau turim 2 mažus žaidėjus. Taip. Ir tikrai reikia to papildymo ir reikia greitai, reikia nedėls, nes Žalgiris praeitą sezoną taip labai ilgai dėlsė su Samneriu, kol jį galų gale pasirašė, dabar nėra laiko, dabar, kad ir esi geroj pozicijoje Eurolygoj, tu turi netemti, tu gali prieš Makapį dar žaisti kaip žaidi. Ir plus Francisko irgi traumą patyrė, jo gali irgi nebūti. Tas esu aš, apie šitą gal verta užsimint, kad... Ten šiaip skaudžiai atrodė. Aš nežinau kiek, man tai atrodė kaip sumušimas, bet jis gali, prieš Makabį aš manau, kad jis nežais. Mes čia biški buvom dingę, pailsėjom, apie Žalgirį pakalbėjom. Ir dabar galim pakalbėti apie kitus dalykus, kas įvyko per šią ilgą 2 savaitę Eurolygoje. Daug kas šiaip įvyko, nekalbėsim apie viską, bet pakalbėsim apie tai, kas mums buvo įdomiausia, o mums labai buvo įdomu stebėti, kaip žaidžia Paryžius. Taip, kovoja su širdim, atkakliai ir užsivedė. Taip vakar norėjau, kad jie Bayerną pasimtų. Įsivaizduok, 2 savaitę būtų abudu gerais pasiėmę. Ir prieš, ne pačius silpniausius klubus, pradėkime nuo Pau. Nuo Eurolygos čempionų. Taip, 4 taškais tik pasiėmė, bet ten visą grajų kontroliavo. TJ Shortsas, kaip visada, aš manau, visą sezoną jis toks ir bus. Puikus, su savo 8 asistais, su savo 15 taškų. Talžim, Biraikus, puikiai atakavo. Ir šiaip, aišku, Pau nesužaidė savo geriausių rungtynių, bet vis tiek, tu laimėdamas prieš Eurolygos čempionus, būnant Eurolygos naujokais, taip, tu teški labai rimtą pražūtą. Eurocopo čempionai pasigūdė. Ir čempionų lygos, galima sakyti čempionai, nes pusė tos komandos jau 3 metus išėlės kartu žaidė. Apie tą patį TJ Shortsą jau kalbėjom, ten yra dar Colinas Malcolmas, Tysonas Wardas. Ar nežinau, ar jo vardas Tysonas, bet jis yra Wardas. Taip, Tysonas Wardas. Ir ten labai iš senai tą Hebrą susirinkus, tik šiemet kas yra naujo, kad naujas treneris. Ir stebina, kad su tuo nauju treneriu jie žaidžia taip pat gerai ir taip pat greitai. Ir taip pat, nes, taškų daug renkas, ypač tos rungtynės su Bayernu, tą parodė 107 taškai ir tu vis tiek pralaimi, tai... Čia nėra Eurolygos skaičiai. Čia NBA jau būtų viskas tvarkoja, nieko neįprasto, bet
Žinai, gaila jo, kad pralaimėjo, bet, nu, be abejo, komplimentai Barnui, kad atsilaikė, prisitaikė prie savo varžovų ir patys puikiai sužaidė, nes tenais ir Napierą šaudė, ir Edvardas puikiai rinkosi taškus 32. Kas? Ne, tęs toliau. Tai smagias rungtynės, smagus Paryžius, kas dar gera. Ar kas blogo? Aš turiu vieną komandą mintį, kuri nuvylė, bent jau viename graje. Nu, man žinai, kas nepatinka, kad mes apie jos kalbam antrą podcastą išėlės, bet taip, Stambulo Fenerbahčė. Ar tu ne apie jos nereikia? Ne, aš būtent apie jos, nes Šaras, nežinau, mane stebina. 5-7 taškai namuose prieš Zvezdą. Nu Zvezdą. Gerai, jie laimėjo pirmus 2 grajus Eurolygai, bet, ne favoritai, tai toli gražu. Ir ant 19 taškų. Žinai, Baldvinas nesužaidė, man fantasy jis toliau gadina. Vėl nesakė tą fantasy. Ja, man ten skaudi tema kol kas. Tai. Man irgi, bet aš apie tai nekalbu, tiesiog ir aš gerai gyvenu. Bet jo, šiaip tikrai pradedant nuo to mačo su Zvezda, tai wow. Visiškai nesitiki tuo, antradienį Stambulė atvažiuoja pas tave Belgrado komanda ir kontroliuoja visas rungtynės, tu įmeti 5-7 taškus, atrodai labai blankiai, vienintelis ten šviesos žiburėlis buvo turbūt Nigelis Heisas Davisas, labai stabilis žaidėjas, 20 taškų susimetė ir žaidė turbūt vienintelis gerai. Vienintelis iš principo žaidė gal. Jo, ir tu buvai užsiminęs užkulisiuose apie Skotį Vilbekino netektį. Kaip tai gali įtakuoti? Ne, aš manau, įtakoja vis tiek, psichologiškai. Ne, tai faktas. Nes, vienas lyderių vis tiek. Ir vienas vis tiek dar šiuo metu, kad jis jau ir kažkiek suseno, bet jis dar buvo vienas ryškiausių gynėjų viso Eurolygai. Tai. Ir dabar, jo, mes kalbėjom praeitą podcastą, iš gerosios pusės apie Fenerį, paminėjom Arturą Žagarą, kuris prieš Efes atrodė labai gerai, bet šią 2 savaitę jis labai iš vis nepasirodė, nes ten po kelis taškus rinkosi, asistų net nedalino, o žaidė tame esmė, ten vis tiek neblogas, ten po porą minučių. Taip. Turbūt Šaras ne tiek daug skirs jam laiko 5-ame turė. Ai va, žinai, kalbėjom, kad Jokubaitis ir ten kiti gynėjai galėtų papildyti Žalgirį iškritus talonai. Žagarsas? Gal mes imam Arturą Žagarą? Jeigu imam tokį Žagarsą, tai ačiū ne. Tegul jis padeda Feneriui. Bet, nežinau, tipo, reabilitavosi Feneris kaip ir prieš Albą jie laimėjo išvykoje. Bet irgi sunkiai laimėjo. Sunkiai, tenais. Vėlgi. Ir kažkokia duobė tikrai yra vis tiek, sakyčiau. Žinai, vėlgi daug naujų žaidėjų, tai gal iš ties reikia to laiko, kad visi priprastų, visi tenais pajaustų Šaro sistemą, pajaustų tą reikiamą žaidimą ir susigrotų, tai sakykim taip. Tai tarkim jo, atleidžiam kol kas, nes vis tiek vieną iš grajų laimėjo, tai normaliai. Bet dabar apie Zvezdą. Zvezda ir kad ir pralaimėjo vakar Barsai po pratęsimo, bet Zvezda vis dar yra pirmoje vietoje teoriškai lenteliai. Ir jie kovoja, žinai, tik ant 3 taškų pralaimėjo Barsai su jau puikiai žaidžiančiu Panteriu, kuris ten su 26 taškais baigė rungtynės, 32 naudingumo balai, tai atrodo kaip tas Panteris, kuris ir buvo Zvezdai, galbūt biški taip, kaip čia, sutapimas. Bet Zvezda kovoja, tenais ir tas Brazilos Dos Santosas, man atrodo, ne? Jis puikiai atrodė, rinkosi savo taškus, Kaliničius be abejo žmogus su misija tarsi. Tai kol kas Zvezda stebina, turbūt viena iš tų komandų, iš kurių mes nesitikėjom tokių aukštumų. Tikrai taip. Ir pasižiūrėsim, kiek jie dar ilgai laikysis viršūniai, nes jie kol kas viršė savo lūkesčius. Aš biški gal užbėgu iš akių, bet pagal kitą savaitę, kiek žiūri savo spėjimus, nesilaikys jie taip aukštai. Apie spėjimus nori dabar gal šokam iš kad? Tada, gerai, aš jau užsimėjau, kad Zvezda pralaimės Realui, tai davai tu pasakyk savo spėjimą. Pas mane 7-8-4 Realą. Aš gal mes viską taip tolygiai darysim, bet gerai, priėjom prie šitų rungtynių.
Aš turiu dar įtikinamiau Realą pergalę 90-79. Nu ir tiesiog Zvezdos... Sakai, Realas užsives, nes pats jis kol kas labai stringa. Stringa, bet reikia. Karališkasis klubas, jisai, kad ir kokios ten pas juos yra problemos su žaidėjų kiekiu komandai, bet jie vis tiek turi žaisti gerai. Vis tiek turi dar pakankamai žaidėjų. Ir turi gerų žaidėjų, taip, tai svarbiausia yra tai. Tai prognozuoju pakankamai užtikrintą Realą pergalę. Tai gerai, vienas Serbijos klubas klumpa, kitas žaidžia namie ir kitas laimina. Ir nes žaidžia prieš silpniausią klubą Eurolygoje. Šiuo metu. Buvo prieš Bolonijos Virtus. Gal ir visą sezoną. Nežinau, ar visą sezoną jeigu jie nieko nepakeis. Aš manau, kad jie jau pradės keisti viską iš tose rungtynėse ir aš prognozuoju neįtin užtikrintą partiją. Žinai, ką aš prognozuoju? Kad šitos rungtynės pakeis tai, kad jie po šito pralaimėjimo pakeis trenerių. Kaip tau toks? Nežinau, ar tu taip gali iškart užsipurti trenerį, kuris praeitą sezoną Virtusą išnešė į play-iną? Praeitą sezoną Virtusą, kuris, sudėties realiai buvo tos pačios kaip ir dabar. Jie juk neprarado per daug žaidėjų. Mes juk abudu ir statėm Virtusą į gan panašią poziciją kaip ir... Tiksliai neatsimenu ten. Man atrodo 11, o jie kada, kurie 10 buvo praėjus sezoną, tai beveik tas pats. Ir mes kalbam, kad Eurolyga sustiprėjo, tai tarkim Virtusas realiai nesusilpnėjo, bet jie atrodo, kad tarsi prarado 2 geriausius žaidėjus. Taip, bet tu tuo pačiu pasiemi Vilą Klaiburną tarp sezonį, pasipildai tokio lygio žaidėjų. Tai kaip tik turėtų geriau, arba bent jau, neprašiau. Ir aš nežinau, aš esu šiaip linkęs tikėti Luka Banki komandoms ir aš tikiu, kad jie atsigaus. Bet gerai, iškart neužsikalbam per daug, aš prognozuoju 8-2-7-6 Partizano pergalę namie ir tu žinau, kad turi... 9-1-7-6. Vienintelis dalykas, kas sutampa mūsų spėjime, tai Virtus pernydė taškai. Taip. Žalgirį Makabį pasiliekam pamatą. Ja. Kas ten Monako Paryžius? Turbūt čia Klaus Grajus, aš vėl neprisimenu lietuviškų žodžių, bet... Artimas. Artimas rungtynės. Neskanu. Gerai, Monako 8-8-8-6 pas mane. O kodėl tu, Rafaeli, negali lietuviškam podcast'e lietuviškai kalbėti? Neveikia tai smegenys, aš lietuvis kaip ir, bet kažkodėl iš pradžių angliški žodžiai ateina į galvą. 8-8-8-6. Ja. Tu turi... Monako. Norėčiau, kad Paryžių turėtų. Nes aš turiu Monako 8-9-8-5 irgi arti. Labai arti, ja. Sutampa kol kas. Apie tai, ką mes pakalbėjom apie Paryžių, tai logiškas rezultatas, kad jie net ir tokiam Monakui... Kurie šiaip patys gerai žaidžia. Jie ten pralaimėjo Barsai, bet, kaip minėjom, Barsai gerai žaidžia. Taigi, kas ten Baskonė Alba? Ką tu... Bet tu dar neskubė, kur tu skubi, Rafael, viskas yra gerai. Tu šiandien labai skubi, ar gali biškį nusiraminti? Aš noriu pakalbėti apie Monaką ir Paryžių. TJ Shortsas prieš Maiką James. Ai, okei. Tai, tai Baskonė Alba. O, Dieve, jūs jam pasakykit kažką, aš ir to žmogum nebenoriu. Maikas Jamesas, jis neblogai, jis neatrodo kaip piknis Maikas Jamesas, aš tiek pasakysiu. Ten labiau kiti žaidėjai prisideda. Nes, kiek man atrodo, 6 žaidėjai pelnė virš 10 taškų prieš, kai Monako vakar žaidė. Prieš, nepamenu ką, prieš Virtus tą patį, man atrodo. Tai tiek. Gerai, Baskonė Alba. Žiūrėk, dabar neskubėk, leisk man pasakyti. Aš nenoriu, kad tu taip šokinėtum greit per mačus. Mes turim labai įdomų mačą Vitorijai. Labai įdomu. Alba, prisiminkim taip, kad jie visai neblogai atrodo dabar. Jie pasiėmė Asvelį, ko mes abu neprognozavom, kad jie padarys. Asvelis puikiai atrodo. Ne puikiai, bet gerai. Ir jie metė labai rimtą iššūkį Feneriui. Jis turbūt Feneris pats, nepuikiai atrodė. Bet ar tai kažką keičia? Ne, nekeičia. 95-73 aš turiu Viktorijos. Pas mane biškai keičia 7-9-7-4. Irgi Baskonija, ne taip užtikrintai, toli gražu. Bet, aš tikiu, kad Trevijonas Williamsas irgi mano fantasy žaidėjas. Aš labai plačiai savo fantasy reklamuoju šiandien, bet...
Manau, sužais neblogai, bet to nepakaks ir Baskonija su pergalė išės. Gerai, keliaujam į Milaną, kur mes iš Milano šį ketvirtadienį išsivežėm tik geras emocijas. O ar tas geras emocijas iš ten išsives ir Stambulo Anadolu Efes? Tikrai taip. Nu tikrai taip. Tipo, pas mane 87-81. Pas mane 78-81. 3 taškais prognozuoja Anadolu Efes pergalę. Manau, kad Milanas privalo žaisti gerai, jie norės žaisti gerai, jie norės pergalės, bet jiems to neužtenka. Jie tiesiog ne tokie geri kaip Efesas, kurie kad ir žaidžia prastai, bet įsivažiuoja po truputį. Taip. Larkinas, jeigu vėl pelnys savo 4 taškus, tai Efesas, manau, ir užtikrinčiau nei 6 ar 3 taškais pasiims pergalę. Nu tai tiek, Efesas su pergalė ir Feneris su pergalė pas mane. Ir dar paskutinis dalykas prie to mačo, nesvarbu, kad Milanas pralaimės, Ettore Messina vis tiek bus vyriausias treneris. Čia dar 10 metų. Jie ir paskutiniai bebūtų, jie ir būtų Virtus opozicija, jie vis tiek bus treniruojami Ettore Messina. Tai gerai, Realas Zvezda suprognozavom. Toliau. Bet skau, Feneris su Panathinaikos. Savaitas Grajus. Be abejo, šiaip labai gerai pastebėjai. 2 Eurolygos favoritai. Ir kurie nežaidžia kaip favoritai, bet man nuojauta kužda, kad čia mūsų prognozės išsiskirs. Jeigu tu spėjai, kad Feneris laimės, tai tuomet ne. Nes pas mane Fenerbahčia 7-4, 7-1 pasiima. Tokios nerezultatyvos rungtynės pas mane? Jo. Kodėl? Nes Feneris tik su 5-7 taškais ir 7-8. Ir jie gerai ginsis ir Pau dėl to mažai irgi pelnys taškų. Taip. Bet tokia pas mane. O tu žinai, kad Šaras nelaimi niekad prieš Erginą Tamaną? Man po... Aš tai tikiu Šaru. Net ir visom ilgiausiam nesėkmėm yra pabaiga. Žiūrėk, aš tikiu Šaru, aš esu Vilnietis, jis yra Kaunietis, gal man tas ir nepatinka, bet Šaras yra nuostabus treneris, bet visada, kai aš matau jį prieš Erginą Atamaną, tai ties to ir užbaigim. Aš prognozuoju Panathinaikos pergalę 8-9, 8-3. Ir tai yra išsiskyrimas. Turbūt numeris 1, jo. Bet turbūt ne paskutinis, nes žinok, aš manau, pas mane laimi kita komanda, nei kad pas tave sekančiame mače. Mes apie tą patį mačą, apie Barceloną. Tai Barcelona Selis? Ar pas tave Barca laimi? Pas tave juk Barca laimi. Ką jisai kalba? Tu pratęs ten, kalbėk. Podcast'o, tai ką tu norėjai man pasakyti? Lionas išeina su pergalė. Prieš Barsą? Nu. Namie Barsą žaidė. Nu. Ir kiek tu turi? Nu, aš tik 1 taškų turiu, 8-4, 8-3. Lionas pasiėmė. Ką Maledonas, ką Sako daro? Nu, ten. Ne, šiaip jos. Ką daro Sako, jis yra pirmas pagal stylus, pirmas pagal blokus. Ir pagal tos atkovots kamuolius. Tiek puolime, tiek gynybai. Wow. Jo, ten pasiai dubliai po 2 dublio, tai žinai, jis puikiai atrodo. Maledonas su 2-5 paskutiniam graja. Įsivaizduok Maledoną tokį dabar į Žalgiriuką paimti. Kalbėjom apie Žagirsą, kalbėjom apie Jokubaitį. Tik, o kodėl jis negali pas mus Kaune būti? Nu, nes jį dabar būtų labai sunku gauti. Jo. Asvelis turi pinigų, jam gali mokėti tuos pinigus. Ir aš manau, kad jis net nelabai norėtų į Žalgiriuką į mūsų tamsią žemę žiemos metu. Nu gerai, Gerai. Aš turiu Barceloną 8-7, 7-4 ir tu mane taip nustebinai. Pasirinkdamas Asvelį, kad eiktų. Nu, tu mane stebini. Gerai, nu... Panteris neturės tokio pat gero graus antrą savaitę pailių. Tai... Neturės. Gerai. Nu, neturės. Gerai, Gerai, kas Miunchene atsitiks? Aš vėl to išeisiu, žinok, jeigu toliau tokias nesąmonės. Nu, tai pas mane, aš matau, kad ten bus, kaip čia, artimas grajus.
Dvi komandos varžysis, Bayernas puls, Olympiakosas irgi puls, bet ne tiek gerai. Ir Bayernas su 8-3 taškais pasiims pergalę. 8-3. 8-1. 8-3, 8-1. Yeah. Dar viena staigmena. Bet čia, žinai, ne taip mane šokiruoja. Tai Bayernas žaidžia gerai, Olympiakosas žaidžia pakankamai prastai. Viskas logiška. Labai palaikau, kad taip spėju, nes aš spėju priešingai. Aš manau, kad Olympiakosas pakankamai užtikrintai 10 taškų skirtumų 86-76 išsiveš pergalę. Žinai, kas mane stebina, kad ne tai, kad Olympiakosas laimės ir ne tai, kad 10 taškų laimės, kad Bayernas tik 7-6 taškus. Nu ne. Ir dar namuose. Žiūrėk, Kaip pas juos, Olympiakosas yra labai gera gynybinė komanda, jie yra Eurolygos favoritai, jie bus pirmi. Favoritai? Jie yra reguliariam sezone. Ne. Ašgi prognozavau, kad jie bus pirmi reguliariam sezone. Ne, favoritai, seniai. Jie laimės Eurolygą 2000. Laimės. Čia jis pasakė. Ne, aš pasakiau. Fournier, kad ir gerai sužaidė pastarosius porą grajų. Ne, čia viskas. Daugiau tu negausi iš jo tiek. Pamiršk. Aš atsimenu šitą finalo ketvirtą, pasižiūrėkit Kaune. Nu. Kas ten atsitiko Olympiakos? Aš vis dar jaučiu kartėlį dėl to, kas ten atsitiko. Ir aš manau, kad... Atsirado graikas. Galim pakalbėti normaliai šitam podcast'e. Taip, 7-6, 8-6 aš turiu Olympiakos ir dabar einam prie mūsų. Kaip sakėm, savaitės mečas yra Fenerbahčė Panathinaikos, bet mūsų savaitės mečas yra Kauno Žalgiris, Tel Avivo Maccabi. Jo, nu tai aš tikiuosi, čia nesiskiria mūsų spėjimai. Nu, pas mane Kauno Žalgiris. Pas tai kas? Pas mane Kauno Žalgiris. Aš turiu Kauno Žalgirį 84-82. Dviem taškais? Dviem taškais, nes Maccabis yra dabar visai gerai žaidžianti komanda. Kaip keista, jie pradėjo žaisti gerai, kai Rokas susitraumavo. Čia nesutapimas, aš manau. Kad ir gaila man tas skirti. Kodėl? Žalgiris, kad ir laimėjo šitas 2 rungtynės, Žalgiris laimėjo prieš komandas, kurios atitinkamai yra 17 ir 18 dabar vietas užimančios komandos Eurolygoje. Žalgiris prieš Milaną žaidė 2,5 kėlinio tragiškai. Žalgiris prieš Virtusą vos neatidavė laimėtų rungtynių. Bet neatidavė. Ir Žalgiris, kad ir žais namie, jiems nebus lengva stabdyti Seibianą Lee. Jis vieną gerą grajų turėjo, net nebūtų geras grajus. Ketvirtame turė jis ten biškiau... Gerai, tu nekugždėjęs, gali pasakyti man rezultatą, ką tu prognozuoji? Aš prognozuoju, kad 82-73 Lietuva patvarkys Izraelio komandą. Tikiuosi, tu čia su politika nieko nenorėsi. Aš nežinau, kodėl aš tai pasakiau, bet... Aš patvarkys, ble. Žalgiris patvarkys Maccabi. Gerai. Tai tokie buvo mūsų 5 turo spėjimai, dabar galit... Šiaip reikia aptarti situaciją, kaip mums sekėsi per 3 ir 4 turą. Šiaip ten arti pakankamai, Jo, pradėkim nuo to, kad po 2 turo buvo 12-13, tiesiog primenam, aš pirmavau. Bet tada 3 turas atėjo ir ką padarė Rafaelis, jis mane pasivijo, išlygino rezultatą 16-16. Ir jo, 3 ture turėjom labai sunkius laikus, nes labai daug staigmenų buvo visų pirma. Sudaviau tau diržų per. Taip, Alba laimėjo prieš Asvelį, Zvezda laimėjo prieš Fenerį, Maccabis laimėjo prieš Anadolų Efes, Baskai laimėjo prieš Realą ir Paryžius laimėjo prieš Panathinaikos. Palauk, kuriuos ten mačus aš pataikiau taškų skirtumų? Čia bus 4 ture, apie kurį šokam iškart kalbam dabar. Ir po 4 turo tu pirmauji 25-21, nes Rafaelis pataikė 2 tikslaus taškų skirtumo rezultatus rungtynėse. Tai buvo Maccabi prieš Partizaną, plus 12 prognozavai Partizaną pergalę. Man atrodo, ten aš gana ir tai buvau ir pagal... Jo, šiaip ir kad buvo ir 5 taškų. Taip. Ir tada tu tiksliai pataikai plus 2 Anadolų Efes prieš Olympiakos.
Tai čia buvo tie tokie tavo mačai. Masterclassas. Masterclassas. Tai jo. Nu tai ką, apie Eurolygą tiek. O dabar matot mūsų šios savaitės spėjimus 5 turo. Tai va, žiūrėsim, kaip seksis mums toliau. Ar aš toliau tą tvarkysiu? Ar tu galbūt pradėsi žaisti? Pažiūrėsim. Tai va, apie Eurolygą tiek, o dabar Dar gerų žinių, žinok. Yra dar gerų žinių ir galim pakalbėti apie tai, kad ne tik Žalgiris laimėjo šią savaitę Eurolygoje, bet ir mūsų kiti Lietuvos klubai, o konkrečiai Vilniaus klubai. Abu Vilniaus klubai pasiekė pergalę. Jo, apie Panevėžį gal net. Gal padarytą tylos pauzę ar kaip tai? Galim 5 sekundės. Komandai. Taip, o pradedam gal nuo Wolvesų, šiaip, nes sakyčiau, buvo... Ten staigmena buvo. Ir šiaip tokia rimta, aš nežinau, kas didesnė staigmena, ar tai, kad Wolvesai laimėjo prieš Badalonos klubą, ar tai, kad kambekino Žalgiris prieš Milaną. Nes 2-3 taškais sutvarkyti išvykoje. Vieną geriausių Eurokapo klubų. Taip. Nors jie netrodo dabar labai gerai, bet taip, ispanų klubas eilę metų Eurokape užimantis aukštas pozicijas ir tikrai nesitikėjom, kad taip gali atsitikti, bet kaip girdėjau, Wolvesai ten vadovybė išskėlė labai rimtas sąlygas po tokio sezono starto prasto, po pralaimėjimo Neptūnui LKL dar praeitą savaitę. Taip. Į Badaloną teko vykti ne Gedimino Žiemelio čarteriu, o visais paprastais jungiamaisiais skrydžiais kartu su paprastais žmonėm ir turbūt Wolvesų žaidėjai taip daugiau skraidyti nebenori, tai nusprendė, kad gal mes sužaisim gerai. Laimim prieš Badaloną ir viskas. Ir jie tai padarė, bet šiaip wow, tipo Kauvanas su Andriusu, tai įspūdingai atrodo. Kauvanas su 26, Andriusas su 17, amerikiečiai ten siautėjo, kaip čia Vilniaus amerikiečiai, reikia tai pabrėžti, nes šie du žaidėjai pusę Wolvesų taškų susirinko, žinai, gal mes kritikavom juos, bet biški norisi ir gerai pakalbėti, nes tikrai verti komplimentų po tokio mačo. Be abejo, tai tik vienas mačas. Bet, gali atsispirti, nes, Jie gali atsispirti, nes kitą savaitę jie žais berods namie su Sopoto Trefl. Su visiška grupės outsiderė, kur kaip Lietkabelis kol kas turi 0-4 rekordą, tai puikiai galimybė labai lengvai pasimti antrą pergalę ir įsivažiuoti. Tai va, o ką Rytas? Ką Rytas, tarp kitko Sopoto Trefl yra iš Lenkijos, tai Rytas namie pasiguldė Lenkus. Vroclavo Šlionską, kuris praeitais metais Eurokape buvo dugne, bet panašu, kad ir šiemet Čempionų lygoje taip pat išliks dugne. Pakeitė turnyrą, bet išliko toj pačiai, tose pačiose aukštumose, taip sakant. Bet šiaip Rytui komplimentai, ten nebuvo jokių klausimų nuo pat pirmų minučių. Radzevičius ten toliau atrodo kaip geriausias Ryto žaidėjas. Kuris neabejotinai šiuo metu toks ir yra. Taip. Kas... gerai, bet, reikia pabrėžti ir kiti amerikiečiai sužaidė, Aržy Kaulas puikiai atrodė ten. 16 taškų, gerai kontroliavo kamuolį. Taip, skirsi asistus. Tas pats Greivsas gerai sužaidė, jau dabar įsižaidė po truputį. Inochas vis dar yra toks, jisai prideda tikrai, bet norisi kažko daugiau. Tubelis ten labai gerai atrodė irgi. Šiaip visi sužaidė, iškart parodė, kas čia yra alfa ir omega tose rungtynėse. Rytas labai greitai bėgo, Rytas labai gerai spaudė varžovus. Taip sakant, į Lietuvos taupyklę prieš Lenkiją. Ir tiesiog labai smagus. Žinai, aš esu nustebęs, ką mes kalbame. Ar tu tikėjai, kad bent kažkiek pasipriešins? Ne, realiai. Bet, tiesiog malonu. Tiesiog malonu, kad taip sugebėjom sužaisti. Rytas dar maža to sulaukė irgi gerų naujienų, nes Reggio Emilijos klubas, prieš kuriuos jie pralaimėjo pirmam ture, pralaimėjo Šambotėjaus Falko komandai ir Rytas visas galimybės dabar turi savo rankoje. Reikia laimėti visus likusius 4 mačus. Ir jie bus pirmoji vietoje, išvengs play-ino. Bet jie nelaimės su maču.
Tai jie laimės visus 4 mačus, Rafaelė, aš to net nebejoju. Ir jo. Tai va, Tai gerai. Apie klubinį krepšinį tiek, šiaip labai smagu, 4-5 šią savaitę Lietuvos klubai. Nu, 4 iš 4, jeigu Lietkabelį skaityti kaip, ne Lietuvos klubai. Jūs girdėjot, ką jis pasakė? Panevėžys, aš to nesakiau. Visi Panevėžio žmonės dabar visą heitą komentaruose ant šito žmonės. Tu net skatini heitinu mane. Taip, o prieš pereinant prie futbolo, mes norim pristatyti mūsų podcast'o rėmėją Motiv.lt. Jo, atsirado tokie žmonės, geri žmonės beje, aš tai pasakysiu. Kurie nori jūs motyvuoti siekti savo tikslų, įgyvendinti savo idėjas. Ir tam jie parašė tokią vieną neblogą knygą, skaičiau. Ten 50 citatų, visokių surinkta ir pačių sugalvota ir žymių žmonių pasiimta minčių ir 50 citatų, kad jūs paskatinti geriau gyventi, patobulėti, prisimti atsakomybės už savo veiksmus ir dalis tų citatų yra jų TikTok'e, va mes įmesime linką. Jo, linkas bus description'e, pasižiūrėkit. Galit ir turit pafollowinti. Privalot. Privalot pafollowinti juos. Jie puikias dar drobės daro, kol kas mes neturim, nespėjo atvykti iš tenais, kurie gamina, bet kitą podcastą jau turėsim ir jų... Galimai nieko neprižadam, kad turėsim, nes mūsų kitas podcastas bus greit, apie tai užsiminsim podcast'o pabaigoje. Jau. Bet šiaip taip, tikrai Motiv.lt, laukia daug naujienų iš jų pusės, bet pristatom tai, ką dabar žinom, jie išleido jau, galima sakyti, tą knygą apie 50 frazių, taip, apie kurią papasakojo Rafaelis. Netrukus galėsite ją ir įsigyti. Nemokama versija bus, taip kitko. Pradžioj, tai labai smagu, labai gerbiam ir Motiv.lt. O dabar pereinam prie futbolo. Jo, o kas futbolė, tušia futbolė biški, nemeluosi. Nu kas, futbolė kol kas tušia, bet kitą savaitę Čempionų lyga, tai... Nu tai kitą savaitę netušia, bet mes dabartim gyvenam, tai... Apie Anglijos naują vyriausiąjį trenerį, jis nėra visai anglas, taip sakykime, toli gražu. Gal jis visai ne anglas. Bet žiūrėk, dabar geras pointas, taip, kad vokietis treniruos didžiausios futbolo šalies. Nu gerai, aš jau... Ne didžiausias, vienos didžiausias, bet gerai. Kas yra didesnė futbolo šalis pasaulyje negu Anglija? Nu, Brazilija bent jau. Kodėl? Čia buvo tau, tu labai mėgsti tokį, kodėl? Nes 5 pasaulio čempionų titulai kalba patys už save, o pas anglus, kaip žinom, ne vieno trofėjaus nuo 1966 metų. Nu, galbūt gerai, Tuchelis tai pakeis, aš žinau, tau tai skaudė tema, bet pakentėk. Galbūt Tuchelis tai pakeis. Aš tuo biškį drįsčiau abejoti. Man, pavyzdžiui, gerai, Tomas Tuchelis praeitą sezoną treniravo Bayerną. Su kuriuo nuvylė, neveltui paliko postą. Neveltui paliko postą. Ir gerai, anglai turbūt ieškojo kažko naujo, galbūt jau antiek Anglijai buvo blogai su tais treneriais, nors jie šiaip turi tų gerų strategų, bet pasirinko tokį variantą iš Vokietijos, bet jeigu tu jau renkiesi užsienio kažkokį trenerį, ar tai tikrai pirmoje vietoje turėtų būti Tomas Tuchelis? Ne, žinai, aš nenoriu abejoti jo reziumė, nes jis visgi ir Čempionų lygą yra laimėjęs su tuo pačiu Anglijos klubu Chelsea, jeigu prisimeni, prieš keletą metų. Su PSG atrodė kaip ir neblogai kai kuriais sezono protarpiais. Su Bayernu žinoma nepasisekė nei Čempionų lygoje, nei Bundeslygoje. Tai treneris su įdomesiai, kuris, mano nuomonė, šiaip yra pakankamai geras ir daug kieno nuvertinamas, įskaitant ir tave. Tai aš nežinau, ar jie kaip galėjo rasti skambesnę pavardę, nes visgi, dauguma tų gerų trenerių vis dar dairosi į klubinį futbolą, tai skaičiu, jiem biški pasisekė. Tai ką aš vėlgi nežinau, ar turėjau vokietį imti. Nes, tu gali imti užsienio trenerį, bet, gal,
netokios šalies, kurie, vos ne tavo tiesioginiai konkurentai į titulus. Im kokį gal, bent jau argentinietį, žinai. Kad bent jau, Argentina be abejo irgi pasaulio čempionate varžytųsi su anglais, bet, Vokietija ir Anglija, jie vis laik varžėsi tarpusavyje. Ir jeigu susitiktų Europos čempionate, aš nežinau, ką Tuchelis palaikytų. Jo, tokia įdomi situacija, anglai nenustoja stebinti visom prasmėm. Jo, mūsų temų šiam podcastui daug nėra parašta, bet kita irgi labai įdomi tema - Polis Pogba. Jis grįžta. Jisai grįžta dar ne visai dabar, bet kiek 2,5 metų anksčiau negu buvo planuota. Jo, jisgi turėjo grįžti Kone po 4 metų nuo savo suspendavimo pradžios, tai buvo, man atrodo, praėjusių metų gruodį. Dabar jis turėtų pagal planą grįžti ateinantį kovo mėnesį. 2025 kovo. Taip. Ir jo dopingo skandalas, be abejo, neišėjo jam į naudą, bet išėjo geriau, nei kad jis tikėjosi. Ir aš nežinau, ko iš jo tikėjosi. Bet žiūrėkit, Polis Pogba yra žmogus, kuris, kai žaidė Juventuse, vis dar buvo pakankamai ryškus Europos futbolo kontekste. Taip, tam pačiam Manchester United, to mylimam. Taip. Ir šiaip Polis Pogba, gerai, 1,5 metų yra didelis tarpas, bet ar jis turėjo kažkokią traumą? Ne. Aš nežinau, kiek jisai treniravosi. Gerai, jis turėjo traumą. Jis turėjo neblogą traumą. Dabar, kai jisai buvo suspenduotas. Prieš suspendavimą jis turėjo normalią traumą. Tai jis turėjo traumą, bet ar suspendavimo metu jisai buvo traumuotas? O tai koks skirtumas? Tai jisgi vis tiek nežaidė. Gerai, aš tiesiog noriu pasakyti, kad... Ne, aš suprantu, ką tu nori pasakyti, kad jis dabar neturėjo traumos, bet jis prieš suspendavimą jis jau turėjo traumą ir jis jau tada beveik nežaidė. Tai jis realiai tą antro pasibuvimo Juventuse net neturėjo, nes ten, aš nežinau, žiūrėk, tuo pačiu dar, ką aš norėjau pasakyti, kad jis turėjo labai daug laiko, jeigu jisai nuoširdžiai dirbo, jisai galėjo sportuoti, treniruotis dėl traumų prevencijos, jis galėjo praleisti labai daug laiko individualiai sportuojant, taip jis nebėra jaunuolis, pripažinkime ir tai. Aš nežinau, kiek metų. Aš irgi manau, jis jau 40 yra įlipęs tikrai. Man atrodo, jo. Gal tramvienį kokį. Jo, kažkas tokio, yra tramvienį metai. Tai va, aš irgi nežinau, ko iš jo tikėtis, nes jisai jau nebebus Turino Juventuso žaidėjas, klubas su juo. Ten beveik jau sudaryta. Formalumai. Ja. Šiaip įdomus klausimas, o kur tu norėtum jį pamatyti? Nežinau, aš... Čia neklausiam, kad kokios formos jis bus, nes čia, beveik nieks nežino. Prisimenam, kad, pavyzdžiui, kokioj formos jis buvo prieš keletą metų, tarkim, jis tos pačios formos būna, kuriam klube tu norėtum jo? Ne, aš dabar konkrečiai aš galiu pasakyti, kur aš įsivaizduoju jį tiesiog. Prancūzijos lygos antros pusės komandai. A, ne? Taip. O ką tu nori? Aš bent biškį aukščiau. Aš jeigu Prancūzijos mane kažkiek jisai savo charakteriu prisimeni tokį legendinį Mario Balotelį. Ten jisai irgi turėjo, nebuvo tokio kaip ir vieno suspendavimo, ten tiesiog buvo... Suspendavimas po suspendavimo. Taip. Ir ten jisai buvo vienu metu tikrai labai aukšto lygio žaidėjas, bent jau Italijos rinktinėje. Yeah. Ir paskui net ir dar pakankamai jauno amžiaus, labai jauno amžiaus, jisai sugebėjo nusivažiuoti iki Prancūzijos, Italijos antros, trečios lygos, kažkas tokio. Ten jau visai paskutiniai savo karjeros metais. Ir aš bijau, kad tai nebūtų panašus variantas ir... Tai panašus variantas, bet gal biškis skambės, bet mano nuomonė Pogba talentingesnis. Aš net nebejoju. Tai kaip, žiūrint iš tos pusės, aš tikiuosi, kad jis bus pasimokęs iš savo klaidų ir visgi tai skambi pavardė ir aš manau, bent jau koks Prancūzijos stipresnis klubas suteiks jam šansą. Gal ne PSG,
Bet koks Marselis, apie kurį aš ir girdėjau šiek tiek gandų, kad galimai kelsis tenais, manau, būtų jam ir gan tinkama vieta ir pačiam Marseliui tai būtų tinkamas žaidėjas ir be abejo pareklamuotų klubą, gan neblogai, nes visgi Pogba kažkada dar buvo brangiausias žaidėjas pasaulyje ir visgi tai žaidėjas su vardu. Taip. Tai gerai, realiai apie Pogba tiek, apie Tuchelį tiek, dar viena mūsų tema, šiaip labai nustepsit, bet žmonėms patinka tokie klausimai. Ja. Ir čia mes jau padarysim tokią įžangą mūsų debatams, apie kuriuos dar truputį reikės Palauk. Bet čia irgi kaip ir debatai. Kas šiuo metu yra geresnis futbolininkas? Lionelis Messi ar Cristiano Ronaldo? Klausimas tau, Rafael. Geras klausimas. Šiaip noriu pabrėžti tai, kad tu sakai šiuo metu. Šiuo metu, taip, šiuo metu. Nes čia amžinas klausimas, kas bendrai istorijai geresnis, bet o dabar, žinok, aš užtikrinto atsakymo neturiu, bet sakysiu, kad Portugalijos legenda dabar geresnė. Ir čia mūsų nuomonės išsiskiria, nes aš manau, kad aukštesniam lygiai, aukštesnio lygio futbolą šiuo metu vis dar demonstruoja Lionelis Messi, kuris, tarp kitko, yra jaunesnis. Dėl to irgi, manau, tam yra įtakos. Jis jaunesnis, bet sportinė forma, fizinė forma, aš manau, Ronaldo geresnė išlaiko. Ar tu nori pasakyti, kad Saudo Arabijos futbolo čempionatas yra aukštesnio lygio negu Jungtinių Amerikos Aš žinau, kad daug kas su tuo nesutiktų, kad labai daug kas su tuo nesutiktų. Daugam nepatinka tas Saudo Arabijos projektas. Man irgi, skait. Bet žinai, negali pasiginčyti, kad jis veikia ir kad Saudo Arabijos klubo geresni nei Amerikos. Jeigu susitiktų Saudo Arabijos čempionai, tas Al-Hilalis, atsiprašau, su dabartiniais Amerikos čempionais, tai Messi komanda, Al-Hilalis laimėtų užtikrinti. Ir žinai, tu paėmė topų, bet pavyzdžiui, man tos lygos, aš tikrai prisipažinti nežiūriu. Aš irgi tikrai nežiūriu. Bet man atrodo, kad ten bent jau paimk tas vidurinės komandas, jos turėtų pranoktas, pavyzdžiui, irgi. Ten tikrai Saudo Arabijos lygoje yra tų tikrai keletą topinių klubų aukšto lygio. Bet, nežinau, žiūrėk, čia labai sunku, jeigu bet tu kalbėjai apie konkurenciją, tai tada Amerikos lyga jo. Nes va čia gerai pastebėjai, Saudo Arabija yra daugiau tų aukštesnio lygio komandų, kurios skiriasi nuo žemiau esančių. Ir dar nežinau kiek, bet man kažkiek įtakoja tas, gerai, jau beveik 2 metai praėjo nuo paskutinio pasaulio futbolo čempionato, bet vis dar aš matau tuos Mesio įvarčius prieš tavo komandą finale. Ne, už rinktinę jo, aš turiu pripažinti, Mesis muša ir toliau, nes va čia žaidė prieš Boliviją, hat-trikas, kad ir tai Bolivija toli gražu nestipriausia komanda, bet Ronaldo savo hat-trikų jau nebemuša. Taip. Ronaldo prieš Škotiją sausas, prieš Kroatiją, man atrodo, ar Lenkiją, vieną iš tų dviejų pasižymėjo, bet man atrodo irgi tenais neipatingas įvartis. Nežinau, sunku pasakyti, nes Ronaldo su rinktinė nežiba, o Messi su rinktinė kaip tik geriau žaidžia. Iš kitos pusės, Ronaldo praėjusiais metais pelnė daugiausiai įvarčių. Taip jis žaidė Saudo Arabijoje, bet, o kur Messi? Messi nepelnė net arti tiek įvarčių. Taip. Jūs irgi parašykit, kas jūsų nuomonė šiuo metu yra geresnis futbolininkas. Ar tai yra Cristiano Ronaldo, ar tai yra Lionelis Messi. Komentarai TikTok'e, YouTube'e, visur komentuokit. Jo. O dabar keliaujam į mūsų podcast'o kulminaciją, paskutinė tema, mūsų antrieji debatai, antrą savaitę išėlės. Rimti debatai. Koks klausimas? Šios dienos, šio podcast'o klausimas yra... Reiktų tą muzikėlį užfunduoti. Tam galėsiu žinoti. Ja. Kuri komanda namuose yra nenugalima, imam, kaip suprantu, tiek futbolą, tiek krepšinį. Ką tu turi, Rafael? Gerai, pradėjom nuo krepšinio, aš galvoju. Ir aš remiausi to, kad mes viso pasaulio klubus apimam, ne tik Europos. Taigi aš pasirinkau NBA Golden State'ą. Kodėl? Aš prisimenu, už praėjusią sezoną buvo tokia statistika vidury sezono, kad
pagal pergalės vakarų konferencijai Golden State'as buvo pirmi, namuose turiuomenį. Pagal pergalės išvykoje jie buvo paskutiniai. Ir man kažkaip, va taip, aš dabar šiandien galvojau, aš peržiūrėjau pastaruosius Eurolygos sezonus, kas nes daugiausiai laimi. Ir aš atsekiau keletą tendencijų, bet nebuvo užtikrinto atsakymą. O čia nais man kažkaip atrodo užtikrinčiausiai. Taip, aš irgi iš krepšinio turiu irgi konkrečiai iš praėjusio sezono ir šiaip bendrai paėmiau ir pagalvojau, kad taip, tai yra tiesa, tai yra Barcelonos krepšinio klubas, kuris Eurolygoje bent jau praėjusią sezoną buvo beveik nenugalimas, taip sakyti. 15-2 aš teisingai pamenu. Taip. Tai užtikrintai, bet žinai, aš pasižiūrėjau tai, kad Eurolygai labai priklauso, kiek tu geras klubas bendrai esi ir ant kiek tau sekasi. O žinai, aš galvojau į tą, žiūrėk, kiek tavo žaidimas skiriasi nuo iššokos iki namų. Žinai, kiek tai paskatina, kad tu namuose žaidži, tavo šansus padidina laimėti. Taip. Nes, pavyzdžiui, Barça, jį juk laiminė ir išvykoje. Taip. Tai aš va taip galvoju. Ir aš dar vieną klubą pasižymėjau. Olimpiakas. Ne? Ne visai taip, man labai patinka prie Olimpiakosas jau keletą sezonų, bet ne. Ir aš turiu Madrido Realo futbolo klubą. Šiaip karališkasis klubas, net ir krepšinį, tiek futbolė, čia žinai, net ne. Jie yra sunkiai įveikiami ten. Namie. Ką tu manai? Bliam, aš žinau. Aš turėsiu dar trečią, bet jį paliksiu visiškai kulminai. Nu, davai. Aš žinok, nežinau. Vat aš dabar bandau galvoj pereiti per jų pralaimėjimus. Praeitą sezoną, taip, jie turėjo realiai tik 2 pralaimėjimus Madrido Atletikui. Ir man atrodo, būdų jie išvykai buvo. Ir rodosi jo, praeisį sezoną jie nepralaimėjo namuose. Bet istoriškai jie tikrai pralaimė namuose. Bernabeu pastaraisiais metais. Gal ne per visą jų istoriją, bet pastaraisiais metais nėra toks stadionas, kuriame jie, taip sunku laimėti Madrido Realo namuose, Čempionų lygoje ypač, bet, ten labiau tiesiog sunku, o ne tai, kad namuose. Bet žinai, ir net nėra, pačiam buvo labai sunku sugalvoti tos klubus. Aš tada irgi galiu tą patį pasakyti apie Golden State. Ta prasme, Golden State šiaip yra pralaiminti komanda. Ir jie namuose irgi pralaimė. Jie pralaimė, bet, jų buvimas namuose paskatina jų laimėjimą. Tai gerai, aš turiu tada dar vieną variantą. Gerai. Taip, šį sezoną jie ten jau pratyrė pralaimėjimą. Bet šiaip konkrečiai man užpraeitą sezoną Vilniaus Rytas Jeep arenoje. Ne. Vilniaus Rytas Jeep arenoje yra nenugalimas. Supistas Rytfani. Ne. Ne. Gali argumentuoti, kodėl ne? Tai jie laimi, bet ne tiek, jie, žinai, tai, kad tu laimi, pavyzdžiui, prieš kokį Juventusą namuose, nereiškia, kad tu... Kauno Žalgiris Jeep arenoje nelaimėjo nuo 2015 metų kovo. Aišku, jie ten nežaidė labai daug rungtynių, jie visada žaidė didesnėje arenoje. Bet ten labai sunku laimėti visiems, ten yra, sakyčiau, atmosfera geriausia visoje Lietuvoje. Ne, dėl atmosferos aš gal nesiginčiu. Ir Rytas ten nepralaimė. Aš nekalbu apie didžiąją areną, tą mūsų, kaip mes Ryto aistruoliai Vilniečiai vadinam Siemensu, Avia Solutions Group, kokia ten Twinsbet dabar arena. Ten Rytų yra kiti reikalai, bet Jeep arena, jie toj mažoj erdvėj su tais visais fanais susispaudžiusiais, ten yra sunku laimėti varžovą. Aš tiesiog norėjau paimti lietuvišką pavyzdį. Gerai, aš užskaitau jam. Turi dar kažką? Bliam, žinau, kad iš krepšinio, tai aš Olimpiakosą būčiau paminėjęs. Jeigu pereitai prie futbolo, tai aš Liverpoolį noriu pasakyti. Geras, aš irgi apie juos galvojau. Aš taip, žinai, prisimenu tą, kad jie ir Premier lygoje labai retai pralaimė. Ypač pasaraisiais sezonas labai retai namuose pralaimė. Jo buvo, kad jie pralaimėjo tam Nottinghamui 1-0, tai čia nustebino, daug ką nustebino.
Bet žinai, jie ir Europai mažai kada pralaimi namuose, gal ten ne visai gerai pasirodo, bet lygiasis ištraukia. Taip. Ir aš pamenu, kokia sensacija buvo, kai prieš keletą metų Mansidis atvažiavo į Liverpoolį, kai jie Čempionų lygoje susitiko. Ir tiesiog Liverpoolis prieš tai buvo 3-0 laimėjo prieš Mansidį ir nebuvo jokių šansų. Nu, nieks netikėjo, kad Mansidis gali sugrįžti. Nu, ir jie nesugrįžo. Bet šiaip ir tas pats Mansidis dabar paminėjai, jie irgi retai namie pralaimė. Bet aš labiau laikyčiau tai tiesiog, nes tai ant tiek geras klubas, kurie iš principo nelabai pralaimė. Taip, tai, nu, realiai aptariam, aš manau, plius minus. Nu, iš ties nėra daug tų komandų, važinai. Jo, labai sunku, šiaip keista, mes Rafaelis sugalvojo šitą klausimą ir man atrodo, o, tai čia gerai, čia galėsim pakalbėti, bet tu įmi žiūri statistiką, nu vis tiek, kiek klubų. Aš noriu pasakyti, kad čia seniau būtų labai daug klubų. Bet dabar jau yra jų. Dabar pasikeitė, vat, kai ypač daugiau žmonių gali keliauti savo laisvai, palaikyti savo komandas ir užsienyje, tai atrodo tas namų stadiono arba arenos, jeigu krepšinėje, svarbos sumenko. Kažkiek taip. Nežinau, ar tavo paminėtas argumentas labai daug įtakos turi, nes ir seniau žmonės keliaudavo. Nu, ne tiek daug. Aš nežinau kodėl, bet žinok, seniau tikrai. Nu, pavyzdžiui, koks Manchester United buvo neįveikiamas, tiesiog. Nu, taip. O dabar Old Traffordas biškė. Nu, šiaip Old Traffordas jau lūžta. Taip sakykime. Ja. Nu, apie Manchester United turbūt pirmas podcastas, kuriame neužsiminėm. Galim pakalbėti, jie tikrai laimėjo, man atrodo. Jie su Brentfordu žaidė. Jie pirmavo 2-1, bet dabar net nežinau, nes nebuvau užmetęs akies podcasto metu, bet to ir užbaigsim podcastą ir pasakysim, kad United išlaikė persvarą 2-1 ir laimėjo prieš Brentfordą. Tai visgi neišlaukėm, užsiminėm apie jų 9 kartą iš eilės. Jo, ir žinai, kas man patinka, aš pamenu, praeit podcast'ą, ar tavęs buvo klaustas, ko reikia, kad Erikas ten Hagas iškristų? Kai 2 savaitės nebūna rezultatų, viskas jis out. Ne? Jis rinktinių pertrauką jam išėjo naudą? Jam išėjo naudą. Iš karto Old Trafforde tam pačiam pasiėmė pergalę. Nu, žinai, Brentfordas nėra tas topinis klubas, bet gerai, pergalė yra pergalė. Tai va, turim 9 podcastą, kitas mūsų podcastas bus jubiliejinis. Jame mes pakalbėsime apie NBA ir jums jo laukti ilgai nereikės. Pagal planą mes jį nufilmuosime už keletos dienų. Dar neaišku. Susidėliosim, bet reikės laukti tikrai mažiau negu savaitę. Žinai, kitą savaitę prasidėjo NBA kaip tik. Nu tai mes tą progą padarysim. 10-ojo podcast'o progą. Pakalbėsim apie NBA ir ten, patikėkit, bus tiek daug visko, kad mes su Rafaeliu visada labai įnirtingai kalbam apie NBA krepšinį. Pasijaučiam kaip tikrai amerikiečiai, žinai, kad tenais perdėta gal kartais. Tai kitas podcastas bus tikrai jubiliejinis ir ypatingas. O šiaip tai ačiū jums visiems, kurie žiūrit mūsų podcastą. Bet, gal ne tik žiūrėt, galite ir palaikinti. Laikas, bet šiaip jau progresas yra padarytas. Bet toliau nesustokit, paspauskit laiką. Paspauskit subscribe. Tas yra labai svarbu. Mes esam dar labai jauni kūrėjai, mums tas kiekvienas subscribas yra labai svarbus ir tie žmonės, kuriems galbūt net ir nelabai patinka kai kurios mūsų nuomonės, būkit geri, paspauskit tą subscribe, jums tai nieko nekainuoja ir tiesiog būkit su mumis. Mes dėl jūsų pasitengsim ir toliau. Taip. Kažką gero pamanysim sukurt. Stebėkit mūsų TikToką, ten kontentas ir toliau krenta kiekvieną dieną. Nepamirškit mūsų partnerio motive.lt, nuorodos yra description'e ir ką. Tiesiog followkit Instagram'e, kur mes irgi pradedam veikti. Ten įsibėgėjom, bet po truputį ir tenais. Tai va, TikTokas, Instagramas. Ir galbūt tai Facebookas. Pažiūrėsim dėl Facebooko. YouTube'as irgi. Subscribinkit, likinkit ir dalinkite su draugais, jeigu jums patinko, pasidalinkit, siūskit. Galite net savo mokytojams nusiųsti. Arba dėstytojams, priklausomai kas. Arba darbdaviams. Arba jiems, arba savo močiutį, kad ir močiutį. Taip, viskas yra iš mūsų pusės laukiama. Bet šiaip buvo geras podcastas, ačiū Rafaeli, kad šiandien palaikai man kompaniją 9 kartą iš eilės. Ir susitiksime jau visai netrukus. Iki.